Labas vakaras, brangus krepšinio mylėtojai. Šį sekmadienio vakarą sveikiname su jumis iš Uostamiesčio, iš Švyturio arenos, kurią matote dabar savo ekranuose. Ir čia visai netrukus viena iš trijų šį vakarą vykstančių BetSafe LKL čempionato dvikovų. Problemų puolime, Šeškus čia taip pat striga. Savičius, jo metimas tiksla pasiekia. Furmanavičius. Jis dabar diriguoja savo komandos taką, Justas Furmanavičius. Ir čia blokuojamas jo metimas, tiesa su kamuoliu lieka. Maiklas Jukesas tiesiog nupučia. Liuisas. Vienas pats ir to pakanka, kad pelnyti taškus. Taip pat šiandieną namuose sostinės Vilkai priema Kauno Žalgirį. O Šiauliai kausia su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Na, tik daugtelės šeimininkai. Larsonas. Skotas iki galo, pat dar du taškai krepšyje. Krepštis sugrįžti į gynybą, Gargždų krepšininkai nieko nepešė puolime. O kitoje aikštelės pusėje Nikas Vordas. Galiriui stabdo savo varžovą ir greitajame puolime. Gavrilovičius. Manavičius. Skotai. Skotas turėjo kas prisitaikyti ir čia baudžia. Už pasyvę gynybą. Dabar ir vėl. Dar viena nerezultatyvi svečių ataka. Ir vėl jie priversti gintis. Jaylenas Skotas. Dar du jo taškai su varžovo pražanga. Ir pagaliau. Jonavos Ibet. Šikas tokios pramulio laikas. Ibet aukšta ūgis. Tauras jo gėla. Greitajame puolime. Pražanga yra. Taškai taip pat. Krepšyje. Ir Jonavos Ibet. Jūsų komandos draugais. 5 sekundės. Aikštelės šeimininkų atakai. Jaylenas Skotas. Sudėtingas jo metimas. Ir kaip pataiko dabar Jaylenas Skotas. Jo reidas šiek tiek pristabdo. Aikštelės šeimininkai ir galiausiai perima. Kamuolį Justas Furmanavičius ir čia grūta kamuolį per Edviną Šeškų. Mano minėtas Marelija ir Edvinas Šeškus. Nikas Vordas antrąją rungtynių dalį praėda tiksliu metimu į Lugams. Vėl Liuisas 5 sekundės atakai. Reikėtų galvoti apie metimą jonaviečiams. Ir Maiklas Liuisas smeigia tikslų tolimą metimą. Įmetamas kamuolys Taurijo gėlai, tačiau perskaita šį sumanimą Ryanas Larsonas. Ir perėmės kamuolį pelno du taškus greitajame puolime. Arčiau krepšio Jogėlai, Jogėla pelno taškus, norėtų dar ir pražangos, keta pirkštų komandoje. Furmanavičius, Majauskui, Majauskas iš toli, tikslus, Aurimo Majausko. Metimas, žangomis Jonavos Ibet, tačiau jau į ketvirtoje kėlinio pavyko. Virginijui Šeškui išrotuoti savo krepšininkus, taip kaip 5 sekundės atakai ir vėl. Ilgas atakas dabar bando reksti. Gargždų komanda, na ir svarbiausia, kad pasiteisina jiems tokie sprendimai yra. Gargždų komandos sąjungininkas, jie kol kas pirmauja, Hiusas pelno dar du taškus. O kas taip žino, galbūt ir papildomo laiko čia prireiks. Larsonas iš trijų taškų zonos krepšį atakuoja daikim. Šeškus per trukelių nebeprašo, kad geros iš toli. Tikslus, Ivano Gandierosos metimas, o vadėl kamuolio čia laimi Gargždai. A, ir tai yra viskas. Paskutinio metimo Gargždai nebepataiko ir mes galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą. 86-80, Gargždų komanda triumfuoja, Gargždus ir gali patenkinti flotą.